LRT aktualijų studija. Sveiki, čia Liepa Želnienė. Naujienų portalas 15 min paskelbė, kad šiandien Seime dirba apie 20 buvusių komunistų. Didžioji dalis jų savo partinę priklausomybę nuo rinkėjų nuslėpė. Todėl dabar siūloma įvesti prievolę savo biografijos faktus nurodyti. Taip pat svarstoma ir, komunistų partija pripažinti nusikalstamą organizaciją. Tačiau kritikai sako, kad šiandien po istoriją kapstytis jau yra per vėlu. Tad kaip vertinti buvusius komunistus, ar buvimas komunistų lygus kolaboravimui, apie tai ir pasikalbėsime šiandien LRT aktualijų studijoje. Su manimi du Seimo nariai studijoje, tai konservatorius arba, kitaip sakant, krikščionis demokratas Audronius Ažubalis, sveiki. Labadiena. Ir socialdemokratas Julius Sabatauskas, labadiena. Sveiki. Nuotoliu su mumis istorikė Mingailė Jurkutė, labadiena. Labadiena. Taip pat Kauno miesto muziejaus istorikas, mokslų daktaras Simonas Jezavita, labadiena. Labadiena. Ir taip pat pasikalbėsime ir su vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė Lina Petronienė, daugiau apie turbūt apie techninius šių būsimų galbūt Seimo sprendimų įgyvendinimą, labadiena. Labadiena. Jūsų nuomonė, mėly klausytojai, taip pat labai įdomi, jeigu klausotės mūsų laidos tiesiogiai LRT portale po LRT radio tiesioginės transliacijos langų, kaip visuomet galite rasti klausimą, šiandien jis skamba taip. Ar jums svarbus politikų priklausimas komunistų partijai? Trys galimi atsakymų variantai, taip, už buvusius komunistus nebalsuočiau, ne, tai jau istorija svarbiau, ką jie daro dabar, ir balsavimo tai nelemia, bet noriu žinoti politikų biografiją. Tokie trys galimi variantai, iš kurių kviečiame jūs pasirinkti ir balsuoti šiandienos apklausoje, taip pat kviečiame jūs rašyti elektroniniu paštu studija eta lrt.lt arba galite mums ir paskambinti telefono numeris 85-2363-111. Pone Žubali, pradėkim nuo jūsų, ar jums buvo netikėta, kad 20 Seimo narių priklausė komunistų partijai, tarp jų ir jūsų frakcijos nariai, ir kaip vertina tai, kad jie to nenurodė anksčiau savo biografijos? Na, žinot, jeigu Seime būtų buvę šiuo metu šitoj kadencijoj žymių LKP, Lietuvos komunistų partijos funkcionierių, buvusių aukštų pareigūnų, tai be jokios abejonės žinočiau. Bet čia šiuo atveju tai, ką surado žurnalistai, ir ačiū jiems už tai, tai kalbama apie eilinius partijos narius. Aišku, ko gero, aš jų vietoj būčiau deklaravęs tą priklausomybę buvusią, ir kaip padarė kai kurie kolegos berods du, ir tai yra, sakyčiau, viskas tvarkoj. Juoba, kad visa kalba dabar vyksta, jeigu jau tai pasižiūrėt, ne apie eilinius partijos narius. Visa kalba ir visos pastangos priešintis iš kitos pusės yra įstatymui. Tai yra aukščiausia teisinė galia turinčiam norminiam aktui, kad jis būtų priimtas Seime, kur šita organizacija būtų įvardinta. Ir geriau tikriausiai niekas nepasakys, kaip genocido centro generalinis direktorius, istorikas, profesionalus, aš cituoju. Sovietinės politinės sistemos šerdis bei okupacinio režimo brandulys buvo oficialiai vadinama Lietuvos komunistų, Lietuvos bolševikų teritorinė organizacija, turinti srities organizacijos statusą. Ji buvo svarbiausia okupacinė institucija Lietuvoje, kuri kontroliavo ir kreipė visų valstybinių ir visų visuomeninių struktūrų veiklą. Taip, ponio Žubali, dar šiek tiek prie žemės norisi vis dėlto šitą diskusiją pritraukti. Ar jum pačiam, buvo tokių pasiūlymų, tarkim, ar jums buvo gyvenime trukdžių dėl to, kad jūs, kaip suprantu, nestojote į komunistų partiją, jūsų istorija asmeninė kokia? Na, istorija mano tokia kitokia šiek tiek. Kada už ryšių su Helsinkio grupe mane saugumas bandė verbuot, tuo metu buvo, man atrodo, vyresnysis operatyvinis įgaliotinis, aš jų pavardę dabar, man atrodo, Bimbiris, jeigu nekristų. Tai buvo siūloma viskas, kad tu išvažiuosi kaip garsus toks ir toks žurnalistas lietuvis, dirbsi Niujorke, bet tau reikia šiek tiek padėti mums. Tai vat visa mano istorija ir po to, kada per porą susitikimų
buvo, jiems nepavyko to, tiksliau sakant, tai paskui aš labai greit buvau pašalintas iš universiteto, kaip už elgesį nederamą su tarybinio studento vardu ir po to per 5 dienas atsidūriau toli sovietinė armija. Pone Sabatauskai, kaip jūs vertina tai, kas šią savaitę buvo paskelbta, ar jums tai buvo naujiena ir kokia jūsų patirtis? Na, nes turbūt tie, kurie patys nestojo į komunistų partiją, atsisakinėjo netgi stoti į komjaunimą ir jaučia čia tokia didžiausia gal nuoskauda ir jiems keisčiausia skamba tie pasakymai, kad, nu, tai būto negalėjau gauti žigulio arba profesinės karjeros pasiekti, dėl to ir įstojau. Na, būto žygulio turbūt mažai kas galėjo gauti kažkaip lengvai, nes žygulį tai iš vis tik tai antrinėje rinkoje, sakysim. Paskiros būdavo. Paskiros buvo tik kai kuriems. Tai čia iš tikrųjų, tarkim, tam tikram elitui, kurio mano tėvai ir aš nepriklausiau. Tai, na, mano istorija tokia, kad aš esu gimęs tremty, mano tėvai 41 metų tremtiniai, antrą kartą ištremti 48, kadangi 46 pabėgo Lietuvą. Ir akivaizdu, kad aš negalėjau, aš dabar nuo save laikau teisininku ir turbūt daugelis mane pažįsta kaip teisininką, bet aš baigiau pirmosius mokslus, tai inžinierinius mokslus, nes sovietiniais laikais teisininku aš nebūčiau įstojęs, paprasčiausiai. Tai man vieną kartą siūlė stoti partiją, aš taip pasišaipiau iš to siūlytoje, sakau, nori, pasakysiu tau 2 priežastys, nuo kurių tu atšoksi ir man nebesiūlysi. Nu, kokios tos priežastys? Sakau, pirma, aš gimiau Syktyvkare, ko mes susirgo. Antros priežasties reikia? Ne, sako, nereikia. Tai, suprantat, tas mano, kaip ir nepasakiau ne, bet daviau suprasti, kad tu nelystų prie manęs, nes aš vis tiek nei jums atleisiu, nei jūsų mylėsiu už tai, kad jūsų mūsų šeimą represavo. Tai kaip jūs šiandien pusė šeimos liko ten, amžinam išalė. Tai, žinot, dabar žiūrėti reikia, na, iš to taško. Klausimas pirmas, kodėl 30 metų apie tai tylėta? Kodėl 30 metų, gal reikėjo iš karto priimti, paskelbti? Dabar labai keista, kad ta viena iš politinių jėgų siūlo tos dalykus, na, kalba eina apie rinkimų kodeksą, ne? Kad būtų deklaruojama, kas dalyvaus rinkimuose, priklausimą komunistų, ten 3 komunistų partijos įvardintos, SSKP, ten dar kita SSKP, ta naktinė vadinama partija ir LKP. Bet yra ir dabar jau mes pritarėm po svarstymo ir kitam reikalavimui viešinti visas savo buvusias narystės kitose partijose, ne tik dabar tą, kurią šiandien esi, bet ir anksčiau. Tai manau, kad tai apima viską. Tai teisiškai sakant, tai yra pertekliniai dalykai. Taip, pakalbėsim dar plačiau. Tada kodėl nevardinam nacistų? Galim įrašyti. Nes jeigu kalbame apie uždraustas partijas, tai vardinkim ir nacistų. Nacionalsocialistų, taip. Nacionalsocialistų, nacionaldemokratų, ar kaip ten dar jos vadinasi. Taip, aš atsiprašau, kad jūs pertraukiu, bet klausytojai labai nori tarti irgi savo žodį. Dar tikrai pratęsim tą diskusiją. Pranė iš Vilniaus, laba diena. Labą dieną. Man vat labai įdomi diskusija, kodėl visi dabar nori, kad komunistų partija buvo, liktai žmonės patys norėjo. Žmonės nenorėjo stoti į partiją tais laikais, bet buvo priversti, kad nedingtų lietuvių kalba. Nes daleiskim, aš pati atėjau tą organizaciją, buvo viskas rusų kalboj. Ir tie nepartiniai lietuviai buvo nustumti į šoną. Tai mes tai turėjom būtinai dirbti, eiti į pirmaujančias gretas kaip komunistai ir tiesiog lietuvybę išlaikyti. Keitėm visą raštinės darbą lietuvių kalbą.
Sakot, kad, žodžiu, kai lietuvių daugiau sustojo į komunistų partiją, tada lietuvybė buvo lengviau išlaikyti. Taip, visai teisingai. Supratom, jūs dėkui už skambutį. Artūras iš Vilniaus taip pat, sveiki. Labą dieną. Norėčiau dviem punktais tiesiog greitai pasakyti. Tai čia buvo iškeltas klausimas, ar jau per vėlų kapstytis istorijai su šito dalyku. Tai aš tiesiog retoriškai norėčiau paklausti, o sakykit, su natais jau per vėlų kapstytis istorijai. Ir antras punktas, nu tiesiog juokingai, arba šita ponia, kur skambino klausytų kolaborantų išvedžiojimų, reiškia, mano pačio šeimos istorija, mano mamai buvo siūloma tapti įstaigos vadovę, bet jinai parodė, nu, grubiai sakant, špygą jum, reiškia, ir liko pavaduotoja, tai vienas. Dabar akademikas Zigmas Zinkevičius, va šitą pavyzdį reik visiem lietuviam, visiem laikam įsiminti. Zigmas Zinkevičius buvo sovietų laikais akademikas, bet nebuvo komunistas bolševikas. Sakot, netiesa, kad karjeros nebuvo galima siekti, jeigu buvai labai geras tai profesinėje srityje. Būtent taip, tai yra va šitų visų buvusių raudonųjų nacių melas. Ačiū Jums už skambutį, ponė Jazavita. Kaip čia išties yra, kaip, kokia gal kitų valstybių patirtis? Nes mes, na štai, 33-aisiais ar ne, 34-uosius nepriklausomybės metus einant, vis dar apie tai kalbam, vis dar kažkas nori kažką įvertinti, vis dar politikai atvirai nekalba apie savo patirtis. Kodėl taip yra? Kodėl čia tokia nuoskauda gal susiformavusi? Ar, na, nežinau, kodėl taip yra? Gal jūs paaiškins? Taip, iš tikrųjų matom tam tikrą ir kompleksą, ar ne, ir gal kai kada norą tą slėpti, nes kada tu žmogus nori slėpti ir ne, kada tau pačiam šiek tiek skauda, galbūt nepatogu, nes aš sakyčiau, kitu atveju, jeigu jau pats susitaikiai su savo praeities sprendimais, kurios gal laikai kartais ir negerais, bet nu, žmonės keičiasi ir nepažiūros keičiasi, aplinkybės keičiasi galų gale ir naujas žinios atsiranda ir tu kitaip vertini, tai tada gal žmogus atviriau žiūri ir nebijo galbūt tokių dalykų viešinti, nebijo pripažinti, nes žinot, politikų atveju, tai aš sakyčiau, visą laiką yra svarbu tas. Kuris egzaminas politikui svarbiausias? Be abejo, tai yra rinkimų egzaminas. Ir jeigu tu per tuos 30 metų, kaip čia daug kas sako, ar ne, įrodėjai savo rinkėjui, kad realiais darbais dabar esi tikrai pakankamas laikas, ne 3, ne 5 metai patikimas, tai kartais, manau, daugeliu tų žmonių, galbūt ir dabar, kur nuskambėjo pavardės, tyrimo metu rinkėjai atleis, nesvarbu, kaip jie mato tą komunistinį paveldą. Na, o patį, kalbant apie patį komunistinį paveldą, tai aišku, yra ta sovietinė okupacija Lietuvoje truko ilgai ir jinai vyko keliais etapais. Tai aišku, viena buvo tapimas komunistų tuo metu, kai vyksta ginkluota kova, rezistencija Lietuvoje, ar ne, ir krūvina kova, ar ne, kūnai pasiaukojusių žmonių mėtomi miestelių aikštėse išdarkyti, tai viena, galbūt kita yra kaina. Ta kova, kad ir kokia herojiška būtų, galų gale pralaimėjo, na, tautai nebeužteko jėgų ir kai kur galima suprasti tą bandymą išsaugoti, ką galima išsaugoti. Aš taip dvelypiškai žiūrėčiau ir sutinku, kad ta kiekvieną kart kaltė ar kažkas, na, yra individuali, labai priklauso nuo tų funkcionierių buvo aukščiausia lygis galbūt, kur tu pats jau ideologiją tam tikrą skelbi kitiems ar ne, ar aktyviai bendradarbiauji su saugumo tarnybom, kita, kur yra, na, sakykim, paprastas žmogus, reikia kiekvieną atvejį individualiai žiūrėti, ar jis tenais kažką su ta tarnystė partijoje labai jau tokio blogo padarė. Tai aš vertinčiau taip niuansuotai. Ir, tiesą sakant, jeigu palygino, kaip prašėt, palygint su tarptautinė patirtim, tai matom irgi įvairiausių panašių dalykų yra. Pavyzdžiui, Estijoje tas procesas gan sėkmingai buvo, kurį laiką iliustracijos padarytas, kai tis sako, kad mažesnė tauta buvo šiek tiek lengviau. O pavyzdžiui, mūsų kaimynai Lenkai, na irgi ten va diskusijos ir dabar stiprios yra apie tą komunistinį laikotarpį, aktyvios ir prieš rinkimus visą laiką sustiprėja, na, nieko nepadarysi. Tai kitos šalys irgi su šitom problemom mūsų regione tikrai susiduria. Povila iš Kauno taip pat įtraukim į pokalbį. Labą dieną. Labą dieną, Povilas Kaunas. Taip, klausom. Dviem žodžiais, žmogus nepažinojęs istorijos, kartosis vėl iš naujo viskas. Ačiū
Ačiū už nuomonę. Ponė Jurkutė, gal čia toks esminis klausimas ir kyla. Ar galima narystę komunistų partijų apskritai laikyti kolaboravimu, ar galima žiūrėti, na štai kaip mūsų klausytojai sako, kad tai buvo siekis išsaugoti lietuvybę, daugiau komunistų partijoje lietuvių įtraukti, ir ar reikia tada kažkokiais gal net istoriniais, na, aspektais įvertinti, tarkim, vieną, kas stojo 70-aisiais, kitą, kas stojo, tarkim, 86-aisiais, 88-aisiais, ką mes girdėjom ir šią savaitę paskelbtos informacijos, kad buvo tokių, kurie 88-aisiais stojo vis dar į komunistų partiją. Nepaprastai geras klausimas, ačiū už jį, ir kartu atsiprašau, kad aš neturiu galimybės įsijungti kamerą, tai būsiu tik tai balsas jūsų diskusijoje. Iš tikrųjų, klausimas apie kolaboravimą turbūt čia yra pats svarbiausias šitoje diskusijoje, gal net ne apie kolaboravimą, bet visas šitas reikalas, tiek nuslėpimas savo komunistinės patirties, tiek nesugebėjimas apie tai kalbėti, kai tiesiog esi pričiuptas ir priverstas. Ką rodo? Rodo, kad santykis su sovietinė praeitimis yra mažų mažiausiai labai sudėtingas. Jis yra daugeliu labai skausmingas, jis yra neišsisprendęs, jis yra neišspręstas. Ir apie tai logiškai ir artikuliuotai kalbėti tiesiog daugeliu net nelabai išeina. Kad šitoje vietoje mes turime problemą, tai rodo daugybę tokių aštrių diskusijų, viešojo erdvėje nuolat įsiplieskinčių, kad ir neseniai buvusi diskusija Marcinkevičių lygiai tos pačius dalykus išryškina. Dabargi, kodėl taip yra, nežinau, tiesą sakau, dėl to, kad pats klausimas jis yra be abejo sudėtingas, tokį režimą pergyvenus ir jį įsitraukus, apie tai kalbėti, apie tai mąstyti gali būti sunku ir vengiama dažnai, tiesiog vengiama ir privengiama, ir tas vengimas, jis tiesą sakant, eina nepaprastai giliai. Tarkim, to paties jau minėto genocido tyrimų centro preambulę skaitant, labai akivaizdžiai matosi, kaip yra mąstoma apie Lietuvos visuomenę sovietiniame laikotarpyje, kokios rolės, kokie vaidmenys mums, kaip ją sovietmetį pergyvenusiai visuomenėje yra priskiriamos, ir yra iš esmės, mes patys save matome arba kaip aukas, arba kaip tiesiog, arba buvo vykdami nusikaltimai mūsų atžvilgių, o iš tiesų, kas yra pražiūrima daugybė įsitraukimo būklių ir statusų nuo nusikaltimų vykdytojų iki tiesiog karjerų vykdytojų. Kolaboravimas apskritai yra mažiausiai ištirtas reiškinys ir mažiausiai reflektuotas, kaip keista bebūtų. O čia kas kaltas? Istorikai nepadaro savo darbo, ar tiesiog ir pati visuomenė vis dar, nori gal to susitaikymo tam tikro, ar ne, kuris kaip ir įvyko, pas mus nebuvo didelių konfliktų tarp buvusių komunistų ir sajudiečių, tarkim 90-aisiais, ar ne, visi nusprendė atkurti Lietuvos nepriklausomą valstybę ir, galėjom čia prisidirbti ir kur kas daugiau, ar ne? Tai sistemiškas dalykas būna paprastai rezultatas tikrai įvairių veikėjų veikimo, tai ir istorinių tyrimų, ir institucijų, kuriams buvo deleguota užduotis specifinė šitą laikotarpį tyrinėti, nesugebėjimas kritiškai jį žiūrėti ir pateikti ekspertinį vertinimą. Tarp kitko, šiuo metu tą patį genocido centrą valdantį administraciją labai stengiasi, kad institucija netaptų ekspertinė ir nesugebėtų iš tų refleksijų pateikti. Čia yra visai kita tema, bet tai irgi yra toksai pavojingas procesas, apie kurį verta kalbėti. Dabargi, koks yra rezultatas šito nesugebėjimo ne tik kalbėti, bet ir mąstyti apie savo sovietinę praeitį, tai atkreipčiau dėmesį ne vien tik tai į nuslėpimą komunistinės praeities, bet ir tokį specifinį eufemizavimą rolių ir pareigybių turėtų sovietinių laikotarpių. Pavyzdžiui, čia daktaro Mariaus Emužio nepaprastai geri ir taiklus pastebėjimai, kaip vietoj darbo milicijoje yra nurodomas darbas Lietuvos policijoje, arba vietoj LTSR ministro patarėjo Lietuvos ministro patarėjas, tarsi parodant, kad kažkaip... Ir tada dirbame Lietuvai.
Jo, tai vat, o buvo tam tikra tasa. Mhm. Išklausykim dar Vytautą iš Panevėžio, atsiprašau, kad jūs nutraukiu. Vytautas iš Panevėžio, sveiki. Labas rytas. Klausom jūsų. Ta šita tema labai reikalinga ir aktuali, ypač per rinkimus, bet jinai vėluoja kokį 20-25 metus. Reiškia, komunistų partija, reiškia, buvo, nu, turėjau tokį atvejį, kaip sako, savo, į savo gyvenimą. Buvau irgi partijos narys, paskui, reiškia, norit, 88 metais, reiškia, nusprendžiau, nu, met, pamačiau, kaip sako, arčiau, kaip tie komunistai gyvena, ką jie dirba, kaip jie elgėsi darbę, ir, nu, įstoti norėjau. Tai man net pagrasino, reiškia, tą tuo laiku dirbau, nu, taksistus, tai dabar pavežėjas, reiškia, net pagrasino, kad, reiškia, net iš reiškia, tuo laiku 87-88 metais, atrodo, buvo, reiškia, kad norim taksistų dirbti, nu, privačiai, reiškia, turėjai patentą ir turėjai turėti dar darbą, kokį dirbti negalėjai dirbti. Neturėjau, reiškia, sargo pareigas. Tai norėjau jūs iš tų pareigų atleisti, ar ne? Net iš pareigų, apie pavežėjimą, ten kipas pasidaros, grasino visai. Ačiū. Bet darbai... Dar ponai, yra baisesnis dalykas, kada KGB, tie rezervistai, kai buvo užsienio reikalų ministras, toksai, paskui dar ministras buvo kažkoks, tenai, nebežinau. BSD vadovas netgi buvo KGB rezervistas, nu, ir tai va, nu, tai čia dar baisesnis. Ir per rinkimus turėtų būti, kaip tie plakatai būna, nu, kur aprašomi. Turi tiek, būti kad... parašyta dideliam raidėm, sakot, ar ne? Taip, paryškite. Taip, Lina Petronienė su mumis yra vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė, ponė Petronienė, tai va girdim, nori žmonės ir aiškaus raudono užrašo didelėm raidėm, ar ne, Seime svarstomi rinkimų kodekso pakeitimai, kad kandidatai privalėtų nurodyti narystę komunistų partijoje, taip pat nuslėpusius iš pradžių net siūlyta šalinti apskritai iš rinkimų, dabar nurodoma tik tai išaiškinti jų priklausimą, na, buvusi priklausimą partijai ir, na, paskelbti tai, jeigu jie patys nuslėps. Ar VRK sugebės apskritai vyriausiųjų rinkimų komisija patikrinti visus, nes štai mes matom dabar iš 15 min tyrimo, kad 12 bylų buvo rastos archyvuose, vis dėlto kiti prisipažino patys, nors tų bylų ir nepavyko žurnalistams surasti. Tai kiek jūs čia būsit įgalus visus patikrinti, ar žmogus tiesiog kandidatuotamas rinkimuose nueis pirmiausiai į archyvą, pažiūrės, ar jo byla yra, jeigu ne, jis sėkmingai toliau savo praeitį slėps. Tai jūs visiškai teisi apie tai, kad rinkimų kodekso projektas keitėsi, iš pradžių buvo siūloma šalinti iš kandidatų, vėliau palikta tik tai išviešinimas ir numatyta pareiga, skirtingai nuo visų kitų partijų, komunistų partijos, tos trys yra išskirtos ir yra numatyta pareiga vyriausiai rinkimų komitei, kryptis į atsakingas institucijas, kad patikrintų tuos kandidatus, kurie nenurodė narystės. Kas ta atsakinga institucija čia būtų? Manau, kad būtų Lietuvos ypatingasis archyvas, kadangi jo duomenys yra iš dalies ir skaitmenizuoti ir atverti, tai tikrai dalį, ką ir minėjot, ką ir 15 min padarė tyrimas, galima patikrinti, tai tikrai priėmus kodekso pataisas, bendrautume su jais, aiškintumėms, kokios yra galimybės patikrinti, kiek galime šios procesus automatizuoti, nes be piga mums tikrinti prezidento rinkimuose, kai tų kandidatų, pretendentų, kurie renka parašus, nėra buvo turbūt daugiau negu 20. Tai mes galim tiesiog tai patikrinti. Po to turim, vėlgi, 24 metai yra dėkingi šia prasme, kad po to turim Europos parlamento rinkimus, kur vėlgi turim 250-300 grubiai kandidatų, juos dar įmanoma patikrinti. Seimo rinkimai jau 1500, o savivaldos rinkimai būtų apie 14 000, kurių niekaip jokiom padėgom, jeigu nebūtų procesas automatizuotas, tikrai negalėtume patikrinti, galbūt galėtume eliminuoti jaunesnius kandidatus, kurie teoriškai jau negalėjo tapti, bet vėlgi... Gimė 90-aisiais ar ne, arba net 80-aisiais, kurie dar buvo vaikai. Taip, kurie buvo vaikai tuo metu, galėtume galbūt eliminuoti, bet tikrai bendrautume su jais, nes jų vis tiek archyvai yra skaitmenizuoti ir jeigu susitartume dėl bent jau pradinio automatizuoto patikrinimo, kad būtų atrinkta, kuriuos reikia tikrinti jau po to žiūrėti bylas, taip, o jeigu tų duomenų jie neturi, tai taip ir būtų nepatikrinta, nebent paaiškėtų per kitas pusės.
Pone Žubalis, tai jūsų klausytojas, kad norėtų plakate, tai iš tikrųjų ta informacijas apie komunistų partiją šiek tiek skiriasi nuo visų kitų narysčių politinėse organizacijose, nes yra numatyta rinkimų kodekso projekte, kad ta informacija turėtų būti nurodyta plakate, kaip kad yra nurodomas teistumas. Bet čia jeigu nuslėpta, nurodomas... ar visais ne, atvejais? Visais atvejais. Jeigu nuslėptas teistumas arba sąmoningas bendradarbiavimas su SSRS struktūromis, tai tada, saugumo struktūromis, tada šalinama iš kandidatų sąrašo, neregistruojama arba jau šalinama iš kandidatų sąrašo, dėl komunistų partijos nebūtų šalinama, netrukdytų registracijai, bet atsiranda trečio tipo pastaba plakate, kandidato plakate, kuriame yra skelbiama jo biografija, ir lygiai taip pat, kur mes randam rinkimų apylinkių patalpose, reitingavimui reikalinga informacija, kur yra visi kandidatai išvardinti vardai pavardės, tai jų irgi tas teistumas, bendradarbiavimas ir komunistų partijos informacija būtų nurodyta. Ir ne tik priklausomybė, bet ir pareigos komunistų partijų pagal dabartinį kodeksą. Taip pat ačiū kodekso projektą. Dėkui jums už išaiškinimą. Lina Petronienė, vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė, buvo su mumis. Liucija iš Kauno, tai, iš Kauno rajono dar taip pat išklausykim. Sveiki. Labadiena. Liucija iš Kauno rajono. Šito klausimo kelimas praėjus jau daugiau negu 30 metų, kai mes turim nepriklausomybę iškovoję, na yra pagal lygiai tas pats, kas Nabaštiko nusiperdimas praėjus 3 parom po smertis. Taip, supratom jūsų nuomonę, Vytautas iš Mažeikių, taip pat sveiki. Labas rytas. Aš labai trumpai, mano pastebėjimas, ieškau priežasčių, kodėl prireikia dabar tokių pataisų. Kaip praėjo šitiek metų, man atrodo, kad dabartinė valdžia ir naujos jaunimo partijos nori apsisaugoti nuo išmintingų žmonių, kurie turi patirtį, kurie turi patyrimą ir nori užkirsti kelią tiems protams, kurie dar yra Lietuvoj, o ne universitetus baigęs jaunimas Amerikoje, dar kur nors. Ačiū už išklausimą. Ačiū Jums už skambutį, ponia Žubalis. Štai girdim, patikrinti bus sunku, ypač Seimo rinkimuose, kur daugybė kandidatų, žmonės irgi visokių nuomonių turi, gal galit sureaguoti apskritai. Kaip Jums atrodo? Ten nuo šito galo buvo pradėta. Aš pačioje pradžioje pasisakomą ir sakiau, turėjo būti statymas priimtas, kuriam neužteko politinės valios dėl Lietuvos komunistų partijos įvertinimo. Jis įtrauktas į rudens darbotų. Tai dabar žiūrėkit, jeigu taip jau būtų, pot pasakys kolega, teisininkas, o kuo remiantis mes dabar svarstume šitą įstatymą, kad visi turėtų paskelbti, kas buvo Lietuvos komunistų partijos nariai. Kur yra šitos organizacijos įvertinimas? Jo nėra. Tai kaip tu gali tada reikalauti ir sakyti, kad šita organizacija yra bloga, jeigu jo nėra? Skaitau aiškinamąjį raštą šito įstatymo projekto. Žinot, buvo labai daug, reiškia, deklaracijų priimta, nutarimų Seimo. Bet tai yra Seimo politinė nuomonė. Tai nėra įstatymas. Štai kodėl aš ir sakau, man atrodo šiek tiek keistokai, o dar atvirai pasakysiu, kaip noras užbėgti už akių. Kam nežinau. O jeigu paprastai kalbant atsakyt piliečiams ir tautiečiams, kodėl tiek metų buvo bandoma? Pirmasis bandymas liustracijos įvyko 91 metais, jeigu neklystu. Tada už liustracijos įstatymo parengimą buvo atsakingas signataras, amžinatilsi Virginijus Čepaitis. Ir iškart po mėnesio kito paaiškėjo, iš kažkur atsirado, ir matyt, gerai, kad ko gero atsirado, informacija apie tai, kad jisai kažkiek bendradarbiavo su KGB. Ir visas procesas sustojo. O po to, žiūrėkime, 18 metų Lietuvą valdė ir dar daugiau, ko gero, tie, kurie buvo komunistais ir aukšto rango komunistais. Tai jūs norit, kad jų laikotarpį valdymo pavyktų padaryti? Dar daugiau pasakysiu. Aš manau, kad ir mano partijai buvo ir yra tam tikras pasipriešinimas įvertinimui. Kodėl čia jau reikia klausti ir diskutuoti? Bet jeigu tai būtų visiškai nereiškingas dalykas, nusenęs, dulkiam apėjęs, nebūtų tokių diskusijų. Išeitų, kad tautai skauda. Išeitų, kad šis klausimas reikalingas. Ir kol mes nesuvesim tos sąžinės sąskaitos, tai pasakysiu, kaip sakoma, brevioriui, tai nieko nebus. Mes vieną kartą turim pabaigti su šituo dalyku. Turim pasakyti labai paprastą dalyką. Kas buvo Lietuvos komunistų partija?
ką jinai darė. Dabar dar vieną dalyką pasakysiu labai aiškiai. Čia nekalbu apie eilinius partijos narius. Čia tas pats kaip su nacionalsocialistais. Buvo pasmerkta pati organizacija, jos ideologija ir jos vadai. Ta patį aš ir siūlau su kolegom. Eiliniai komunistai, na, buvo čia jų sąžinės reikalas. Ir čia, ko gero, geriau niekas neatsakys, kad, kaip Karlas Jaspersas, kad tie žmonės visada liks, na, su savo sąžinė. Ir bet jų gyvenimas ir šis jau žingsnis neturi nė lašelio tragizmo. Jie pasielgė dėl vienokių ir kitokių priežasčių, bet tai buvo jų sprendimas. Tai tiek. Pone Sabatauskai, jūs, kai svarstėt šitas pataisas komitete, aš čia pacituosiu, nes pasakė tokią frazę, atsibudo numirelis šiaudėti, panašiai ir mūsų viena klausytoja pasisakė. Kodėl taip galvojat, kaip išplėskit gal šitą mintį, jums atrodo, per vėlų jau reikia tiesiog pamiršti ir palikti istorikams šitą darbą dirbti ir kiekvieno asmeniniai sąžiniai, kiekvieno savai išpažinčiai galbūt, ar ne, nors, kaip matom, nelabai ją norima eiti, nes, na, ir šiandien bandžiau keletą buvusių Seimo narių pakviesti ir, na, ir nei vienas iš čia mūsų studijoje šiandien nesėdi, kaip matot, apie tai kalbėti nelabai norima. Tai ta klausytoja pasakė tą originalią frazę, aš ją perfrazavau, kad nebūtų, sakysim, kažkokio tai iš mano pusės kalbėjimų kažkam gal nepatiktų. Bet kodėl 30 metų to nebuvo? Na, kolega prisipažino, kad ir Tėvinės sąjungos partija irgi buvo tam tikro prasipriešinimo, nes nuo 96 metų jie turėjo absoliučią valdžią. Jie gavo, turėjo... Iki 2000-ųjų, per tuos ketverius metus galėjo... Viską galėjo belieką padaryti. Buvo padaryta? Tai šiuo atveju, bet kas įdomiausia, kad būtent šit partija dabar ir kelia tą klausimą praėjus 33 metų. Po nepriklausomybės atkūrimo, bet kažkodėl labai stipriai saugo kagabistų sąrašus, kad jie nebūtų išviešinti. Vat tas irgi labai svarbu, nes va, kolega paminėjo, kad amžinatilsi irgi Čepaitį, kuris paaiškėjo, kad bendradarbiavo, tai šiandien tas irgi, manyčiau, labai svarbu. Ir matome, kai tas pravardžiavimas, va, ten kartais mane pavadina, nu, sakau, atsiprašau, aš nesu joks komunistas, tu socialdemokratas, sakau, tai ne tas pats. Tai ne tas pats. Šaknis. Šaknis. Šaknis mūsų socialdemokratų partija įsikūrė 19 amžiaus pabaigoje. Tai čia viena dalis. Ne viena dalis. Mūsų ir ta dalis ir yra. Taip. Tai šiuo atveju aš įstojau į socialdemokratus. Tuo metu, kai kurie stojo dar į komunistus. 89-ais aš įstojau į socialdemokratų partiją. Atsikūrusia iš praeitų... Na, bet Filipumas šiuo atveju buvo būdingas visada. Kažkodėl, vat būtent tą partiją kelia, bet kagibistus saugo toliau, nu kaipgi. Taigi, šiame seime kai kurie kolegos bandė vėl pateikti pataisą, kad būtų išviešinta. Tai vietoj to 305 metų, dabar 705 metų. Taip, Povilas iš Adviliškio laukia savo žodžio, išklausykim ir tai tęsim čia tą jau tokią įsikaršiuojančią diskusiją. Klausom jūsų, Povilai. Sveiki, gyvi. Labai gera tema, labai plati tema, tik tai labai palaikau vat, diskusijos dalyvius dėl nacionalsocialistų partijos, fašistinės Vokietijos partijos. Dabar įsivaizduokime suvienintos Vokietijos 89 metų vadovų, prezidento būtų išrinktas koks nors aukštas nacijų partijos veikėjas. Turiu omeny mūsų pirmą po nepriklausomybės atkurtą pirmą partijos sekretorių Brazauską, komunistų partijos vadovą. Nu, aš įsivaizduoju, kad demokratiniai Vokietijai to negalėjo įvykti. Tai va čia, o aš manau, kad komunistų partija vis tiek buvo okupacinės valdžios įtvirtinimo forpostas. Dabar kai kurie komunistų partijos nariai dangstosi, tai čia norėjau žiguliuko, tai čia būtų, tai čia karjeros. Mano klausimas būtų sekantis. Kokį žiguliuką, kokią karjerą darė mūsų disidentai? Sadūnaitė, Terleckas, Svarinskas, Tamkevičius, mūsų disidentai, kunigai ir tie.
kokį būtą gavo lagerį, kokį žiguliuką jie gavo. Aš pats 84 metais pabaigęs vidurinę mokyklą, nepriklausiau nei vienai sovietinio jaunimo organizacijai. Perėjau per persekiojimo, žeminimo, niekinimo, dabartiniai, tai sakant, mobbingo politiką, kurią vykdė. Tai vėl jums dabar pykta, ar ne, kad žmonės... Ne, man nepykta, aš su tuo aš sąmoningai tą dariau, aš sąmoningai tą siekiau, mano pavyzdys buvo Vatikano radijas, Amerikos balsas, ir aš tuo gyvenu, mano šeima gyveno tuo. Mano šeimoje pokario ateidavo, kadangi senelis buvo Smetonos karininkas, ateidavo KGB, badydavo, mama atsimena, darydavo kratas, badydavo pagalvės mažų vaikų akivaizdai, įsivaizduojat. Tai man nepykta, mes priėmėm tą mūsų šeimoje bolševiką, mes nevadėjom komunistai. Ne, tai buvo... taip, supratom. Ačiū Jums labai už istoriją, Renata iš Jonavos. Labą dieną. Labą dieną. Prieš tai kalbėjęs žmogus pasakė labai daug, ko aš norėjau pasakyti, tai tik pridurčiau, kad gal taip vėluojam 30 metų dėl to, kad buvo išsirinkom Brazauską ir dėl visos komunistų įtakos, bet gal laikas atsisakyti pagaliau tos melų kultūros ir gal pagaliau priimkim tą sprendimą. Ir tegu renkasi rinkimuose, kas ką nori, kas balsuoja už būsius komunistus, kas ne, bet mes turim teisę žinoti. Taip, ačiū. Pone Jurkutė, Jūs norėjot sureaguoti anksčiau, bet dar noriu Jūsų ir paklausti. Na, išties gal toks privalomas nurodymas partijos, kokį dabar Seimą, na, priklausimo komunistų partijai, kokį dabar Seimas numato, padėtų, na, labiau atlikti tas išpažintis asmeninės, net patiems žmonėms gal permastyti savo pasirinkimus, juos paaiškinti rinkėjams. Ar vis dėlto, na, čia mes ir toliau, kaip pasakyti, slėpsim tas praeitis, jeigu ne visi dokumentai ypač yra archyvose, o gal jie iš tikrųjų yra, kaip Jūs kalbate? Tai būtinai. Aš manau, tai labai gera idėja ir tai yra reikalinga idėja, tik tai gal truputuką kitaip sudėliočiau priežastis, kodėl. Manau, tai yra reikalinga rinkėjams pirmiausia, tam, kad rinkėjai būtų informuoti ir galėtų priimti sprendimus. Sistema ir sąranga, kurią mes pasirinkome ir kurios vertybėmis remiame savo gyvenimus, jos kurdami, vis dėlto skaidrumą, aiškumą, informacijos tikslumą, laiko vertybėmis ir mums tiesiog privalu to laikytis. Tai čia yra toksai, vat galvojant apie rinkėjus dalykas. Kitas dalykas yra komunistų partijos nusikalstamumo dabar, vat traukimas ir noras įgyvendinti iliustraciją, kurio nebuvo įgyvendinta prieš 30 metų, tai atleiskite, bet mano akimis tai atrodo tiesiog populizmas šiais laikais. Jis yra sukeltas įvykių pasaulyje. Visa vidurio ir rytų Europa, prasidėjus karui Ukrainoje, suskuba peržiūrėti savo sovietinę praeitį. Tai yra labai gerai, iniciatyvų yra labai daug, įstatymų keitimų įvairiausių veiksmų, labai daug diskusijų, tas yra gerai. Tačiau ne visos priemonės yra adekvačios ir šiais laikais reikalingos, nes nuo iliustracija, jinai buvo reikalinga valstybės pradžioje. Ką duoda iliustracija? Iliustracija duoda atitinkamų pareigūnų apribojimą įvairiuose sektoriuose. Dalyvavimo valstybės pareigūnų, švietimo sektoriaus, labai svarbus yra dalykas. Ir ten, tiesą sakant, kur iliustracija buvo didelės apimties ir kur jinai buvo įgyvendinta giliai, jinai davė rezultatą tų valstybių atsikūrimo pradžiai. Ekonominį, valstybės valdymo aparato atnaujinimo. Tai buvo svarbu tam. Dabar po 30 metų, tai yra valstybė nebe atvirkščiai. Šiuo metu yra daugybė kitų įtakų ir kitų judėjimų, radikalių judėjimų, populistinių judėjimų, priešiškų valstybių įtakos kitais įrankiais ir kitais keliais, apie ką labiausiai reikėtų galvoti ir ką reikėtų koncentruotis. Vat. O aš taip pat norėčiau sureaguoti, jeigu būtų galima į šitą naratyvą ir tada dirbame Lietuvai, nes vis dėlto manęs tai tikrai labai daug abejonių yra keliantis ir kas yra įdomu, kad paaiškinimai, o tai kaip tas darbas tiksliai atrodo, vat, kai mes dirbame Lietuvai, jie yra tokie nerimti dalykai dažniausiai, yra tokie visiški niekai. Mes ten steigėme kažkokį tautinį šokį būrelį, ar mes puoselėjome lietuvių kalbą. Iš esmės, buvimas komunistų partijoje, jisai davė tau tau asmeniškai papildomų galimybių daryti karjerą. Šalia savo talento, šalia savo darbo, kas buvo bendra visiems, tu turėjai papildomų kažkokių tai dalykų. Ir tas dalykas jisai buvo svarbiausias. Ir va, tarkim, koks nors ten tautinių šokio organizavimas, nebuvo būtina būti komunistų partijos narių, kad tu tą darytum. Pogrindinis
tas etnokultūrinis, pakankamai rezistencinis buvo labai stiprus tarp kitų sovietų Lietuvoje, ar koks nors kalbos puoselėjimas, tiesą sakant, mes turime netgi žalingą rezultatą šiai dienai dėl kalbos puoselėjimo prasidėjusio sovietmečių, turime visą kalbos sistemą sukurtą įstatymais įtvirtintą, kuri yra padaryta vadovaujantis, nu, ne visai moksliniais metodais, nu, tai čia, žinot. Mm-hmm. Taip, šiandien, jūs priminėt rinkėjus, mes šiandien ir savo klausytojų klausėme, ar jums svarbus politikų priklausimas komunistų partijai, ir kol kas daugumai, tai yra 49% pasisakiusių, iš vis pasisakė 133 žmonės, sako, kad ne, tai jau istorija, svarbiau, ką jie daro dabar, 26% sako, taip, už buvusius komunistus nebalsuočiau, ir balsavimo tai nelėmė, bet noriu žinoti politikų biografiją, sako 25% pasisakiusių. Ponė Jezavita, kaip čia yra, kaip jums atrodo, reikia nurodyti, atlikti tas išpažintis prieš kandidatuojant dabar rinkimuose, tai yra praėjus jau 30, kitais metais jau praėjus 34 metams po nepriklausomybės? Kaip istorikas ir pasakyčiau, 34 metai, žinot, irgi yra nedaug, sakykime, ar ne, nes kaip matot, pačios aršiausios visos diskusijos, visi istoriniai atminties karai vyksta dėl dar senesnės epochos, ar ne, dėl 40-ųjų, antro pasaulinio karo, pokario pačios pradžios, ar ne, tai tas kritinis momentas, kada daugiausia iečių mes sulaužome ar ne diskutuodami. Ir sakyčiau, čia dar tas laikotarpis visas ilgas eina po to. Ir kartais yra išdava susiję su mano minėtais aptartais reiškiniais. Tai, sakyčiau, visada yra gerai žinoti. Tai, sakyčiau, o žmonės priims sprendimą. Vat kaip ir apklausa parodė, yra Lietuvoje įvairių nuomonių, su kuo visada reikia dėl ko visada reikia pasidžiaugti. Ir dalį žmonių tai yra svarbu, dalį žmonių tai yra reikalinga žinoti ir tokia iniciatyva būtų pakankamai nebloga. O įmanoma būtų suskaičiuoti, tai yra tie komunistų partijos sąrašai, net ir eilinių narių, ir apskritai ar galima žinoti, kada žmogus įstojo, kada išstojo, nes štai net prezidentas Gitanas Nausėda, kai paaiškėjo, kad jis buvo komunistų partijos narys, neprisiminė išstojimo fakto, ar neatsiras taip, kad mes paskui sužinosim, kad na dalis tų politikų ir Burokevičiaus partijai priklausė, nes neparašė jokių išstojimo dokumentų, kas taip yra nusikalstama organizacija. Tas kelia nemažai problemų, nes be abejo, visiškai mes to užtikrinti niekaip negalėsim. Tai priklausys nuo nemažai ir nuo žmonių sąžiningumo. Tai aišku, jeigu tu labai save rodai kaip kovotoja prieš komunizmą, tai jeigu turėjai kažkokių sąsajų, tai geriau, kad jas parodytum. Nes paskiau išlindus įla iš maišo ir paaiškėjus kažkokiai skandalingai detaliai, štai ir žurnalistai atkapsti, ar kažkas kažkokiuose memuaruose užsiminė, na tai tikrai ta tokia sukelia įvairių tada minčių. Na, ir užtikrinti tą bus pakankamai sudėtinga. Kitas dalykas, aišku, visą laiką yra, na, prisiminkim tos skandalus, kurie kilo tiek ir su KGB. Tai šitus reikalus aš kaip istorikas tada vertinčiau labai atsargiai dėl to, kad po vieną girdėjom istoriją su kardinolu Sladkevičium, ar ne, kuris ten buvo paminėtas, sakykim, juk dažnai kviesdavo, tardydavo, ypač jau nenoriu liesti, bet ta ankstesnė tema. Taigi daug mūsų partizanų vadų būdavo išsikviečiami ir galbūt tuo metu per pirmuosius tardymus ypatingai ten fiktyviai pasisako, ale, dirbsiu jums, padėsiu, bet, na, aišku, netalkina, nedirba ir bet to tai dabar jau gali užtekti, atsiduria, tai. Ar ne, taip. Ir jo, kažkas apkaltins, tada atsimenam, kaip Rūta Vanagaitė, na, irgi buvo tas skandalingas atvejis, mūsų partizanų vadui Adolfui Ramanauskui buvo užmestas kaltinimas, būktai jisai va gal sutiko dirbti, na tai yra toksai klaidinimas, akių dūmimas atsidūrus represinių stūrų naguose. Bet taip, kartais galima pažiūrėti įvairiai, ar ne į tokius Seimo dalykus kažkas neįsigilins. Nenustiksta vietoj norėdami sureaguoti, bet dar klausytojų keletas. Jonas iš Vilniaus, sveiki. Diena. Labą dieną. Žiūrėk, aš trumpai norėčiau tokį dainelę padainuoti, kai buvo anksčiau prie sovietų. Lietuviai prikaskle žiūri, kas valdo šalį, rusas. Tai dabar lietuviai prikaskle žiūri, kas valdo šalį, stribų vaikai ir komuniagos ir čekistai. Visas, kaip Karbauskis šitą kolokius išplėšė, jie išgrobštė. O ypač Vilniaus priemiesti, Vilniaus rajone, kas Vilniaus savivaldybė darė. Ten turbūt visi komunistai sėdė dar buvę, jų vaikai. Ačiū labai. Ačiū jums, Algirdas iš Vilniaus.
Labą dieną. Klausom. Na, sakyčiau taip, kad pirmiausia, jeigu kalbėt apie KGB, tai buvo, čia buvo partijos įrankis. Partija, šita KGB nebuvo savarankiška. Čia darė tą, ką nurodinėjo partija komunistų. Antras dalykas, gerų darbų nieks neslėpė. O tai kodėl reikia slėptis, jeigu komunistai sako, kad jie dirbo Lietuvai? Ir dabar, tai kasgi darė tos nusikaltimus, jeigu ne partija? Prieš ką mes kovojam tada? Kasgi šalino iš aukštų mokyklų vaikus, studentus? Kas vežė į Sibirą? Ar čia ne partijos darbas buvo? O dabar mes sakom, partija tokia gera. Nereikia į gerus darbus darė, jie dirbo Lietuvai. Dėkui. Ačiū Jums, ponia Žubali, norėjot sureaguoti, kol kalbėjo istorikai ir taip pat dar Mingailė Jurkutė taip pat kelia ranką. Panelė Jurkutė, jeigu neklystų pavardė, nu labai keistas požiūris, jeigu žmogus turi istorinį išsilavinimą. Tai pirmiausia yra, pasakykite žydams, kad holokaustas jau praeitis ir nebeaktualu, kad jo nebereikia tyrinėti, kad nebereikia pasmerkti. Tai čia lygiai taip pat. Juoba, kad ir Europos žmogaus teisų teismas paskelbė dar 19 metais byloje Drėlingas prieš Lietuvą, kur pirmą kartą sovietų represijos prilyginamos genocidui. Tai aš tik man keistas, nesuprantamas požiūrį. Duokim atsakyt gal. Ne, paklausykit. Dabar kitas dalykas yra geopolitinis lygmuo. Pirmiausia, europinis. Jeigu mes norime, ir dažnai skundžiamės, kad Europoje mūsų nežino, mūsų okupacijos nesupranta ir panašiai, jeigu mes patys neįvertinę savo okupantų, ką jie gali, kaip mes galim reikalauti iš belgo ar iš prancūzo, kad žiūrėkit, jūsų komunistų partija buvo vienokia, o mūsų kitokia. Jie to nesupranta. Tai kitas dalykas, ir yra geopolitinis, dar platesnis dalykas. Žiūrėkit, yra postkomunistinė Rusija, kur šaknis ima iš komunistinio režimo. Taip, susigražino netgi atributiką komunistinę. Yra Kinija, yra Kuba, yra Venezuela ir krūva diktatūrinių režimų pasaulį, kurie, atvirai kalbant, ne tai, kad tyli, bet jie veikia prieš demokratiją. Tai aš tik noriu paprastą dalyką pasakyti, kad čia šis klausimas Lietuvos komunistų partijos įvertinimo, tai yra geopolitinis klausimas. Taip, duokim, ponė Jurkutė, sureaguoti, nes ją taip asmeniškai čia sukritikavot, klausom. Ponė Jurkutė. Tai aš labai džiaugiuosi, tiesą sakant, šitos kritikos susilaukusi, nes kaip tik apie tai ir norėjau reaguoti. Nu, jūs man įdėjote į lūpas dalykų, kurių aš nesakiau. Aš sakiau vienintelį dalyką, kad komunistų partijos paskelbimas nusikalstama organizacija yra dalykas netinkamas. Ir dabar pastaba, kurią aš bendrai norėjau pasakyti, yra, kad šitose diskusijose, sprendžiant šitos reikalus, man labiausiai norėtųsi tikslumo, kad kuo daugiau būtų tikslumo, nes tada tik tai įmanoma diskusija, kažkoks vertinimas, praeities reiškinių ir dabarties reiškinių apmąstymas. Taip, kaip man atrodo, dar pavojingesnis dalykas, kai Seimo nariai nenurodo savo dalyvavimo komunistų partijoje, kai ji nurodo netiksliai komunistų partijoje, bet savo praeitį nurodydami sovietinių laikotarpių, kai ne visai tų organizacijų pavadinimus įrašo, kai sovietinė Lietuva Lietuvos Respublika vadina, tai iš esmės patį pamatinį principą mūsų dabar sukurtos valstybės neigia. Tam tikra prasme neigia okupacija, ar ne? Sako, kad ir tada buvo Lietuva ir jinai nebuvo okupuota. Būtent atsiriboti ir laikyti tas institucijas, ne dabartinių institucijų tasa, yra pamatų pamatas ir svarbiausiams valstybės pareigūnams, Seimo nariams, nu tikrai nepridara šitaip tai eufemizuoti. Kitas dalykas, kur man norisi vis dėlto tikslumo, kalbant apie istorinę praeitį, tai yra be abejo. Yra gerai ir labai reikalinga žiūrėti, kaip pasaulio šalis tvarkėsi su savo totalitarinių režimų praeitimis, nacionalsocializmas ir jo įveika. Be abejo, čia yra talonas, tačiau mūsų yra kita istorija. Taip, kaip mes atkūrėme savo valstybę, kokiu būdu tai padarėme tiksliai, buvo padaryta kitaip. Ir su komunistų partija vis dėlto istoriškai buvo susitaikyta. Komunistų partija irgi dalyvavo Lietuvai atgaunant nepriklausomybę. Tai gali mums patikti, gali nepatikti. Asmeniškai man tai nepatiko nuo mokyklos. Tada, kai pradėjau domėtis istoriją aktyviai, bet taip yra. Ir tai yra mūsų istorijos dalis. Ir mes turėtume būti taip vis dėlto šitą vietą ir tikslus ir ištikimi savo sprendimams. Pone Sabatauskai.
Na, dėl paskutinio teiginio iš tikrųjų galima pritarti, nes signatarų, kovo 11 signatarų tarpė yra nemažai komunistų buvusių, tai šita prasme ta LKP savrankiškoji, kuris kūrė 89 metais, sakysim, prisidėjo prie jos atstovai, tiksliau, prisidėjo prie Lietuvos valstybės atkūrimo. O tie, kurie, sakysim, ne įstojo ir neišstojo iš ant anosios, tas SSKP, tai vadinasi, liko toj naktiniai vadinamoj komunistų partijai, Burokevičiaus vadovaujimui. Tai va čia irgi tam tikras faktas įdomus. Bet turbūt dabar labiau įdomiau rinkėjams žinoti, ką veikia, kaip ir rodo balsavimo rezultatai. Beveik pusė balsuotojų sako, kad svarbu, ką jie veikia dabar. Kokius jis nusižengimus, ar jisai gerbia Lietuvos įstatymus, kiek administracinių nusižengimų padaręs, nu, nusikaltimus jau reikia deklaruoti ir panašiai. Ir būtent kokius, ir apskritai, kaip jis moka mokesčius, ar jis neslėpia savo pajamų ir pažiūrėkit kartais labai jokingai. Bet jeigu slėpia jokingai savo biografiją, tai irgi šitą apie žmogų pasako. Tai būtent biografijoje kai kurių faktų iš vis nėra. Kokie 10 metų yra tuštuma, neaišku, ką ta žmogus dirbo, ką veikia ir panašiai. Arba pažiūrėkime, deklaruoja kandidatas į bet kokias pareigas, kad yra UABO direktorius, jo atlyginimas netgi mažesnis negu tai gal minimumas. Čia gimsta rinkimų kodekso pataisa, kad jeigu meluoji savo biografijoje, tai tai gali būti nurodyta tai, tam pačiam plakate, tokiam pat raudono vaidu. Tas turėtų būti svarbu vaidu. Žmogui, kuris nori rinkti savo atstovus, kad jisai nemeluotų, kad jisai pasakytų apie save visą tiesą. Pone Jozavita, apibendrinkim. Jau ponas Sabatauskas atliepė šiek tiek apie mūsų apklausą šiandienojus. Mes klausėm, ar jums svarbus politikų priklausimas komunistų partijai. 46% sako, kad ne, tai jau istorija, svarbiau, ką jie daro dabar. 31% sako, nebalsuotų už komunistus ir balsavimo tai nelėmė, bet noriu žinoti politikų biografijas, atsakė 23%. Tai ką tai sako apie mūsų visuomenę ir kiek dar čia tęsis tos kalbos apie komunistus? Taip, tai iš tikrųjų, sakyčiau, tos kalbos dar tikrai tęsis ir matom, tai pačioje, pat sakau, Lenkijoje yra pavyzdžių, kada tęsiasi, na, Vokietijoje irgi didesnis susidomėjimas ta praeitim, rytinės Vokietijos ar ne praeitim ir narstomas ir meniniam priemonėm, filmais ir įvairiausiam diskusijom, tai sakyčiau ir mes kažkaip labai toli nuo to nenubėgsim. Aš manau, kad kaip tik kuo toliau nuo to laiko mes būsim, kuo labiau jis taps tam tikrą istoriją, kuo mažiau liks giliai ir ilgai tam laike gyvenusių žmonių, tuo dar apauks visokiausiais mitais, na, prarasta kartais net ir tikrą istorinę paspirtį, įvairių legendų atsiras ir dar daugiau net ginčių gali kilti. Na, nežinau, gal tai mano tokia pesimistinė atrodys kai kam nuomonė, bet aš sakyčiau, mes nuo tų ginčių nepabėgsim. Dėkui jums, istorikas Simonas Jozavita, taip pat istorikė Mingailė Jurkutė, Seimo nariai Audronius Ažubalis ir Julius Sabatauskas šiandien dalyvavo mūsų laidoje, taip pat kalbėjome su Lina Petronienė, vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkė. Laidą vedžiau aš, Liepa Želnienė. Dėkoju, kad jos klausėtės, o įrašą rasite LRT radiotekoje. Atsiprašau, kad visų šiandien nespėjom įleisti į eterį. Ačiū jums, kad skambinot ir dalyvavot apklausoj. Iki.